Labas rytas. Tai buvo viena iš pačių ramiausių naktų, kokias turėjome Portugalijoje. Smiegojama labai gerai. Ir šiandien yra nauja diena, o tai reiškia, kad naujos kelionės, nauji įspūdžiai ir nežinia, ką vėl kelias atneš. Taip, kad leidžiamės į kelią, bet prieš tai reikia išsikuopti vaną. Tai mes tikrai nesam iš tų žmonių, kur atsikeliam ryte ir labai mėgstam daug šnekėti tarpusavį ir apskritai šnekėti. Baisiausias dalykas yra tada, kai tarkim mėgam tokioje vietoje, kur nėra įmanoma tarkim išeiti į gamtą. Tai jeigu kokioje autostradoje ar prie autostrados, ar būt kažkur prie rezidencinių namų. Bet kai turim tokias galimybės, tarkim kaip šiandien ryte, išsineš kėdutės į lauką, atsisėjęs pasigrožėt gražiais labai vaizdais. Ir tada jau patruputį įsivažiuosim į dieną ir leisime į kelią. Vanas sutvarkytas, skrandžiai pilni ir kadangi atsirado vėl noras šnekėti, jau pats laikas dabar leisis kelią. Tai dabar atsisėdo jums maršrutą parodyti ir žiūri priekį. Vis dar liko mūsų butelis ir mūsų arbatinukas, tai dar būtų šiaip labai nebloga idėja prieš kelionę viską dar išsirinkti. O šiandien galvojam vėl pabandyti dar kartą judėti link pakrantės, nes jau, kaip matot, palsėjom nuo žmonių. Leidžiamės vėl link pakrantės ir pirmas mūsų sustojimas turėtų būti čia, bet vėl žiūrėjau, nėra parkingų, kaip jau ir visoje Portugalijoje sunku privažiuoti, žiūrėsim pagal situaciją, čia pavyks privažiuoti ar ne. Tada iš šito taško kažkur bus apie 20 keli kilometrai ir norim nuvažiuoti į šitą vieną nacionalinį parką. Tai bent iš nuotraukų atrodė labai įspūdingai. Bet greičiausiai, kadangi yra įspūdingai, gali būti ir krūvo žmonių. Tai čia vėl pažiūrėsim, kaip čia viskas bus. Laikas parodys ir keliai nuves ten, kur reikia. Taip kad svarbu kažkur nuvažiuoti. Tai pakol turim vaną, pakol prieš akis matom kelią, tikrai nepražūsim. Tai jeigu ne ten, kažkur kitur tada. Bet vis tiek kažkur nuvažiuosim. Labai smagu patrinėti vis kitokias vietas. Iš pradžio atvažiavome į Portugaliją, tuomet važiavome į Faro miestelį, tuomet sekantis žingsnis buvo paplūdimiai ir uolienos patrinėti, ir aišku, vandenynas. Ir dabar atvažiavome iš tiek į laukinę gamtą ir pažiūrėti, kaip atrodo tokia kita puselė Portugalijos. Tai vis kiekvieną dieną bandome kažkur pabūti kitur, praleisti laiką, kažką pamatyti naujo, kad susidarytą įspūdį, kokia visa Portugalija yra. Ir nežinau, pastebėjote ar ne, bet mes su mėgstiniais. Oras šiandieną, žiūrėkit, apsiniaukė. Nežinau, ar lietaus bus ar ne. Tikiuosi, kad nebus. Šaltoka. Kažkaip nesitikėjau, aš su šortais, maikutė iš pradžių šėjau iš mano, nes dažniausiai jau būna šilta, taip. Jau ryte 8-9, jau taip apiškai pradeda šilti, smagu ir tada tas jausmas, kai nėra šilčiau ir dabar jau yra 10 valanda ir Tai buvo šiek tiek dilema ar važiuoti ar ne, nes tame kelyje gali prasilenkti tik viena mašina. O mes didesni už mašiną, žiūrėkit. Koks kelias?
kokybė kelio ir dar mes tik telpame vieni, matot. Tikimės, kad iš priekio niekas nepravažiuos. Nuotykiai prasideda. Kas paklausimėt, kodėl mes veržimės pro tokius kelius į tokią vietą, tai nes ten yra tik vienas parkingas, kuris veda pro tokius kelius. Tai pasišnekėjom su tą moterim tenais, kur eina, jinai vietinė čia. Tai jas pirma reakcija buvo tokia, kad maždaug ką jūs čia darot. Šitas kelias čia buvo visiška tragedija, bet nuo čia jinai sakė, lyg nu gal ir turėtumėt realiai privažiuoti. Jeigu imsim šitą kelią, dabar tiesiai liko apie kažkur 4,5 km. Problema yra ta, kad kelias gal yra 2 metrų siaurumo ir nėra kažkur, pavyzdžiui, jeigu jau davažiuosim į kažko, nėra kur apsisukt, nes dabar vat per visą šitą kiek 5 km gal nuvažiavom, pirma sankryža kažkokia yra. Tai va didžiausia ir yra problema, pavyzdžiui, gerai yra, kai va tokie yra nusukimai, tada tu gali lengvai paimti ir apsisukti, bet o čia, pavyzdžiui, dažniausiai šitie keliai eina kilometrais, taip, tai važiuoja ir iš pirmo žvilgsnio atrodo, tas kelias visai neblogas ir tada kokybę paima taip greit sublogėja, suprastėja, arba kažkokie prasideda iš, tokios kaip išplautos vagos, kažkas tokio. Aš nesupratau, ar mes, kad mes visą laiką susirandam tokius kelius, kur mes vieninteliai tame kelyje, kur niekas jau nevažiuoja, ar čia mes taip pasiseka mums. Tai galiausiai durime su aklavietė, nes ten niekur nenuvažiuosi, nes gyvenamasis namas ir mums teko čia per šituos surą apsisukti. Tai streso, kad tai buvo šiek tiek. Dabar bandom apsisukti. Matot, ten irgi kokie akmenys. Ir kažkur įstrigome, tai bandysim vėl ten kažkur sustoti ir ieškoti pro kažkur kitur gal nuvažiuoti. Arba tiesiog suktis ir važiuoti atgal. Tai jo, navigacija rodo važiuoti ten. Ir iš tikrųjų dabar visur žemėlapį žiūrėjau, yra vienas kelias čia, bet jis dar prastesnis buvo ir nėra daugiau niekaip kaip privažiuoti. Realiai vienintelė galimybė yra palikti vaną čia ir 4 km eit. Bet palikti vaną čia vidury nieko, tai ir matėm tokių ganėtinai neaiškių žmonių vaikštų, čia yra keli maži miesteliai, tokie turbūt, kad šį kartą pasuojam. Ten ir mašina gal ir tilptų, bet ne vanas. Ne, nu čia tai tikrai. Čia yra žiauris siauras, jau prasideda toks smėlis ir žiūrėkit, kad jo, vis dar rašo važiuoti apie 4 km. Tai taip, saugumas pas mus yra visada pirmoji vietoje, ar tai susiję su keliais, ar tai susiję su nakvynės vietom. Ir tikrai nerizikuosime niekada, kad kažkas nutiktų, ar kad sugadint savo kelionę dėl kažko. Dabar tikrai nebesiskūsiu, kad nepabuvau laukiniai gamtoje. Va. Pažadu, dabar tikrai nesiskūsiu. Gerai, laikas važiuoti. Tai aš jums nepameluosiu, kad kai dabar nuvažiavome biškį toliau nuo pakrantės ir esame kažkur į Lindę, jausmas lyg būtumėm Lietuvoj kaime. Ir keliai tokie patys, ir namai tokie patys, ir gamta net tokia pati. Vieną akimirką tau primena Lietuvą, o kitą akimirką primena kokią Australiją. Tos kopos, tie visi medžiai, tai atrodo žaluma. Vienoda ir tada staigiai pasikeičia. Vėl medžiai vienodi ir vėl staigiai pasikeičia. Ir tikrai ką darysime grįžę, tai važiuosime tvarkyti mano važiuoklis. Jūs jau galite nusipirkti vandens parduotuvę ir taip pat surasti tualetą, nežinote, gyvenant tvano gyvenimą. Reikia suktis. Tai turime mažą bėdą, nes ten yra didžiulis žalias voras. Ir aš nežinau, kaip jį iš ten iškrapštyti. Žiūrėks yra. Čia voras. Žalias. Žalias. Žiūrėks, jis eina.
Tai oficialiai voras yra laikomas pabėgėliu, nes jis bandžiau aš jį pagauti, jis palindo ten po apačią į panelę kažkur. Ir oficialiai mes dabar turime augintinį, tai jei kas turite pasiūlymų dėl vardų, tai rašykite. Ne, iš tikrųjų tai nejokinga, nes jis gali bet kur ir bet kada išlysti, o kai toks voras ant tavęs, kaip galvojat, kaip jūs reaguotumėt? Gal kai kurie iš jūsų nebijo, kad ir nebijote, nėra malonu, kai tu nesitikri ant tavęs voras ir kai tu mėgi ir tu žinai, kad jis kažkur yra vane. Yra toks žalias, didelis. Tai dabar turim kaip ir realiai dvi problemas, viena iš jų matė, tai tas žalias daiktas, kuris kažkur replioja čia dabar. Bandėm paguglinti, nėra jis kažkoks pavojingas, nėra nuodingas, tai žodžiu viskas turėtų būti gerai, per laiką turbūt kažkaip išsispręsim. O antra problema yra... Vieta, į kurią mes važiuojam, bandžiu dabar studijuoti žemėlapį ir žiūrėti, pro kur yra pravažiavimai. Tai realiai vėl du keliai yra ir abu jie yra panašus ir abu yra ne kažką. Čia matau dabar kažkokius sandėlius. Šiltnamiai galbūt kažkas tai tokio. Oficialus parkingas yra va čia, bet čia nežinau, turbūt max 10 galbūt kokio automobilio gali tilpti. Ir čia liktais matau, galbūt yra vieta nuleist valtims, kateriams, kažkas tai panašiai. Tai gali būt, kad čia ta stovėjimo ir nėra oficiali vieta. Tai kažkur susiradau miestelį, šalia yra miestelis ir šitą miestelį yra viena kabinukė ir čia yra, matot, parkingo juostų šiek tiek. Jeigu yra miestelis, vadinasi, turėtų kažkoks kelias bent jau plius minus būti. Ir tada turbūt paliksim vaną čia ir tada čia visur aplinkui. Bandysim ateiti va tik iš šitos vietos, kur būtinai norim nuvažiuoti šiandien. Tai gerai, oficialiai dabar nebėra svarbiausias dalykas šiandien mūsų lankytina vieta. Nėra, kad aš jų bijau, bet sakau, tas jausmas, kai tu žinai, kad tas žalias didelis voras, kuris neturi dar vardo. Esam turėję didelį tarakoną turėjom. Buvo Džo vardas. Tokį didžią buvo. Aš šitą galvoju apie Bobą, bet gerai nelabai nori Bobą. Ne, žaliukas gal. Žinot, tai esmo, kai tu atsiguli į lovą, išingi šviesas ir tu žinai tą jausmą, kad kažkur jisai yra. Tai taip buvo su mūsų tarakonu. Aš atsiguliau ir Martynas sako, Džo prie tavęs ir aš taip, Džo, ir aš taip, kur, ir tada žiūriu. Nepamalosiu, mano galva, čia buvo užuolaida ir jis ant užuolaidos. Ir žinot, tu gali paimti ir išleisi, bet aš taip įsigandau, jis buvo prie manęs. Jisai prepliavo taip, kad jį tada per užuoldas. Labas gerda. Tai čia iš tos ir ties, tik šitas nėra gražas labai. Tikslas pasiektas ir atvykome į mūsų žadėtą vietą ir vaizdas, kuris yra už manęs, kai aš pamačiau... Eik tu sau! Tai pirmas dalykas, kurį norėčiau dar padaryti, pakelti dronai virš, bet pirmas dalykas yra labai didelis vėjas, antras dalykas esam nacionaliniam parke, kas yra griežtai draudžiama. Šiauriai gaila. Žiūrėkit, koks kelias dabar tarp bambukų. Toks antiestas medinis ir tais mediniais laipteliais turėtume nusileisti iki pat apačios į pakrantę. Tai šita vieta nėra tokia labai populiari, tarkim, kur mes buvom prieš tai. Ypatingai per tos salos ir per tos salės širdies formas. Bet iš grožio pusės turbūt, aš bent jau asmeniškai net nebejodamas galiu pasakyti, kad čia man turbūt yra 10 kart gražiau, o žmonių gal kokį 20 matėm. Koks vėjas, ta prasme, aš tikiuos, kad jūs girdit kažką. Kaip skiriasi praeita vieta, kur buvome? Jei kas nematė video vlogą, štai čia pridėsime, kur buvome prie kitų olų Portugalijoje. Ir dabar šitas olas ir šitas vanduo vėl kitoks. Tai čia grįda iš tos serijos yra jau kur nebežinai net kur eit. Ir čia nori, ir ten nori, ir ten nori, visur nori. Kai tokie va prasideda visokie nusileisti, nueiti kažkur užkopti, užlipti, vėl kraujas verda ir vėl akis tokios ir einam, greičiau, einam. Tik
va dabar susidūrėm su tokia pirma problema. Kažkaip reikės čia per šoną ir dar ten. Na gerai, gal ne taip sunku iš tikrųjų. Iš šono atrodė žiauriai lengva, bet iš toli taip netrodė, kad bus. Viesa tikrai didelis, jeigu tai prigulčiau, turbūt tai palaikytų. Tu prasileidau, sveiki kepurę sako, ką. Gerai, gerai, einam laukų. Wow. Tai va taip kartais duoda. Tai dabar mūsų pagrindinis tikslas yra nueiti va ten, va. Bet tik atėjom ir patį vieną problemą, kad pareinančios bangos vos ne iki čia duoda ir realiai dabar turim daryti taip. Bėga vienas tą su kitą, laukiu, kol banga nueina, tada gali bėgti. Tada tauk paskos. Nu, eik pirma. Aš pirma. Kažkas tu turi išbandyti, Gerda. Man tai netrodo gera idėja. Ne, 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 ne. Prisėmėj batus? Jo. Girdi? Girdi, žiūrėk. Žiūrėk, gali grešti. Jo, čia kojose. Saukas, kiek užlapis yra. Na, šaumuolis, tavo idėja man patinka. Man idėjas pačias geriausias laik yra. Tai žinot, tą jausmą, kai tu galvoji, kad neprisėmsi batų, tuomet esi atsargus, bet kai tu prisėmi batus, nebeįdomu, žiūrėk, tu gali... Jau gali kiaurį varyti. Ne, jeigu rimtai. Tai kad ateiti iki šitos vietos, reikia pereiti dvi vietą. Pirma yra va šita, ir antra yra ten. Aš nežinau, prisipažinsiu man kas su geografija sunkokai, tai vandenynas ryte patvinsta ar po pietų. Esmė ta, kad bangos įdėjo, tau tik tiek reikia. Esmė ta, grinai va. Ir kad tau, tau teks prisemti batus. Kaip Gerda eina. Šlapi pėsakai na tais ir vandeniu geru taškais. Matai, skverbėsi. Bėga vanduo, logiškai. O dabar Gerdos tradicija, paragauk vandenį, jeigu jisai kažkur iš kažkur teka. Tai jeigu pamatys mane kitose video vlogose. Ar viskas gerai buvo? Ir kuo toliau to labiau jaudinamas dėl to vandens, jisai kažkaip vis pradėjo kilti. Tu jaudinės. Nu, aš jaudinės, tau jau per vėl jaudinės. Mūsų tikslas. Atliktas uolos pamatytas, o dabar reikia pargimenti Martino sausą iki van. Kitas jausmas, kai atėjom čia, ir žinot, tas vietas, kur laikas tiesiog nepastebimai praeina, tai atėjom čia, atrodo, kad gal 20 minučių praėjo, bet jau esam beveik 2 valandos. O gerai, toliau mėgaujas Atlanto vandenyn. Wow, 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 dabar nei. Jokinga. Jie šlapiai broliai dabar esam, bro, jie žiūrės kojas. Sukurkiam, žinai, tą iš kitos pusės. Nekreipkite mūsų dėmesio. Viskas, dabar esam oficialiai, abu šlapiam kojam ir mums nebaisų niekas. Įsimintina vieta, tai prie to pačio dar viena apyrankė. Jau taip, tikiuos, kad yra, jau taip apsikaršysi, tai... Bet man visada primena. Kur buvau ir ką patyriau. Tai grįžome, kaip matote, bro saugus. Dabar dar reikia pasikeisti batus, išsigręžti kojines ir susirasti nakvynės vietą, nes dar nežinome, kur šiandieną nakvosime. Net kada yra jau aukščiausias lygis van life'erio pasiektas, tai kai važiuoji visiškai basom, batai ten šlapi, tu nori pasikeisti batus, bet tu negali, nes kažkas užstatė tavo duris. Pavažiuosim kažkur. Čia reikia atsidaryti duris ir pasikeisti batus, nes nenori važiuoti šlapiais batais. O su nakvynės vieta situacija tokia, kad šį kartą yra jinai stipriai geresnė, nes iš tikrųjų galim pasirinkti, iš kur važiuoti. Sprendėm, kad vėl nenorim labai kažkur labai stipriai daug važiuoti. Nežinau, prioritetas mūsų yra važiuoti čia. Važiuojam ten, pažiūrėsim, kaip ten viskas atrodo ir jeigu ten viskas gerai, tada liekam ten, o jeigu ne, tada turim antrą pasirinkimą štai va šitą parkingą. O tuo tarpu kojinės naujos uždėtos, batai šlapi su kojinėm čia, nauji batai čia. Gerai, taip pat kojinės keičiasi. Niekada negalvojau, kad mes tai darysim iš tikrųjų. Kad pareisim ir keisimės kojinę su batais, nes įsibrydė bom Atlanto vandenyne. Gerai, o dabar imu telefoną, traukiam visus daiktus, kas gali nukristi, viską uždarinėjom, užspaudinėjom ir leidžiamės į kelią.
Gerai, viskas neinasi taip, kaip norėjom. Ok. Labai siaura čia. Ir jie spigliuoti labai. Matot, kaip siaura? Čia tokie spigliuoti medžiai, matot? Wow. Žiūrėkit. Mūsų nuotykiai Chebrytė dar nesibaigė. Oi, dienelė. Tai oficialiai po mūsų, na, tokio ir sėkmingo kelio, kaip matėte, mes atvykėme į mūsų naują nakvynės vietą. Pasigrožėkim. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone. Took me. Tai šiandien mūsų nakvynės vieta yra visiškai absoliučiai vidury niekur. Buvo sunku čia privažiuoti, iš kurio buvo nelengva, bet galiu dabar jau pasakyti, kad tikrai buvo verta. Tai aš irgi pridursiu, kad man čia iš tikrųjų labai patinka. Aš jau kokį 10 minučių deginau saulytėj, ramu, vėjas, dievin laukinę gamtą. Tiksliau tokias vietas, kur galima tai daryti. Galima. Niekas nesupiks. O tada mūsų laukia ir vėl vakarienė, poilsis ir planavimas kitos dienos. O dabar pasidžiaugsi saulė. Ai. Ir dar vis bandau sumedžiuoti agurkėlį. Čia jo naujas vardas. O kas nežinote, kas yra agurkėlis, tai mūsų naujas voras, kuris gyvena pas mus vane. Didelis žalis. Jeigu ką, dar galima iš bėdos ir čia išmėgoti. Tai vidury niekur tas namelis. Neslėpsi, pradžioj iš tikrųjų apie Portugaliją buvo tokie labai sumišę jausmai, bet kuo toliau tie tyrinėjom, kuo toliau nuvažiuojam iš pakrantės, tuo labiau jį man pradeda patikti. Tai jeigu nesuprantat angliškai parašyta, prašome gerbti mūsų daiktus ir palikti viską taip, kaip rado. Tai kopėčios neradau čia. Kažkodėl jos buvo padėtos taip. Taip paliksiu taip, kaip jos įradau. Ir iš tikrųjų yra pats laikas turbūt eit papietauti, pasidaryti kažką valgyti, nes jau 3 dienos, o šiandien dar visiškai absoliučiai nieko nevalgėm. Apar pusryčių, kurie buvo 8 valandą. Tai kiekviena diena turi pradžią ir kiekviena diena turi pabaigą. Kad ir kokia buvo smagi diena su jumis, deja, bet mums laikas susitikti kitame mūsų video vloge ir įsiaiškinti, ar mūsų naktis buvo saugi ar ne. Tad skanios mūsų vakarienės ir susitiksime su jumis kitame video vloge. Ate, mylėjai.